BetSafe – generalinis Žalgirio futbolo klubo rėmėjas. Priečiai trūko šiek tiek erdvės. Ir sužaidus 8 minutės dėliojasi po truputį vaidmenį šiose rungtynėse. Vilniaus Žalgiris dažniau kontroliuoja kamuolį. Čia pirmasis smūgis į vartų. Kontroliuoti kamuolį tiek prie baudos aikštelės ribų, tiek ir pačioje baudos aikštelėje. Nepaisant to, suomiai pereina į greitą išpuolį. Čia smūgis iš tolėliau ir padas Tordajus. Perdavimai, kurie pasiektų adresatą, tokių iš visko gero nebuvo. Čia galbūt dabar nuošalės nėra, teisėjų vėliavėlės nuleistos. Matulevičius toliau į dešinę, Golubickas, jo smūgis, dar vienas bandymas. Ir vėl perdavimai tarp linijų, perdavimai zona, čia labai nedaug trūksta, Livantalis prie kamuolio nespėja, tačiau Zary. Aukštai, labai aukštai pakilę vilniečių vidurio gynėjai, čia smūgis iš tolėliau. Pešima. Rizikingai žaidžia vilniečiai, Verbickas mato, ten krašte Mutašy, geras jo perdavimas iš sudėtingos situacijos, labai neblogų vaisių nuraško Ovidijus Verbickas. Golubickas, perdavimas dešiniau, šansas vilniečiams, smūgis. Dar vienas bandymas. Žaidimas, kurį matome šiandien, yra palankesnis suomiams. Taip, jiem vis dar reikia įvarčio, tačiau tas įvartis gali būti pelnytas, kad ir panašiose situacijose. Čia nėra baudos. Kampinis būtų gera opcija tokia situacija, įvertinus kiek liko laiko. Teks pradėti savo išpuolį iš naujo. Mutašy, jo perdavimas į baudos aikštelę, smūgis. Ir 1-0 Adama Fofana pramuša varžovo vartininką. Lygiai taip pat, kaip pramušė pirmose rungtynėse, įveikė ir šiandien. Taip turbūt ne pats tiksliausias smūgis galva, tačiau tos jėgos užteko, o pats perdavimas tiesiog idealus. Kamuolys leidžiasi pavojingiausioje zonoje, ten Adama Fofana aukštai pakilęs. Nepalieka daug šansų varžovam. Na, čia pirmas dalykas, tas kertinis perdavimas štai čia ir po to jau tarsi iš natų. Čia, jeigu būtų galima ir Matulevičiui reikėtų pridėti bent jau pusę rezultatyvaus perdavimo. Kertinis atakos momentas, be jokios abejonės, būtent tas išvedimas į gerą poziciją. Dar 15 minučių tuomet pasitarti, kas kaip kur kada. Čia Karašima žaidžia gana aštriai, teisėja Švilpukas tyli. Skubai greitą puolimą Žalgiris, Antalis bando prasimesti, nepavyksta. Gerai, čia sužaidžia Lauri Emilį Vetri. Visiškos ramybės, ko gero, tikrai dar negali būti. Rodo suomiai atsigavimo ženklus antrajame kėlinyje. Tačiau bent jau kol kas viskas kontroliuojama. Čia smūgis. Dar vienas bandymas. Dar kartą apsigina suomiai. Čia įspūdingai žaidžia vartininkas Lauri Emilis Vetri. Ir dvi galimybės vilniečiams. Griebęs už galvos Ovidijus Verbickas. Čia ko gero sėkmės pirmiausiai pritrūko. Ar ten labai jau blogas buvo sprendimas smūgiuoti bet kur tikintis pramušti? Manau, kad ne. Sunkus kamuolys visų pirma. Trukdyti komandom žaisti nereikia. Čia taip pat situacija, kurie turbūt tikėti Švilpuko naivu. Be abejo, sirgaliai paspaus. Čia šansas. Puikiai suvaldo kamuolį Matulevičius. Atrodo, prašėsi ten perdavimas. Livantailiui į kraštą nusprendžia pats kurti progą ir susikuria tikrai neblogą galimybę. Dar kartą ši situacija. Livių geras perdavimas. Čia į tuščią erdvę įsimeta kamuolį Giedrius ir pritrūksta tikslaus smūgio. Antrajame kėlinyje progomis džiugina mus Mutašy. Perdavimas į baudos aikštelę. Ten stumdosi Antalis, tačiau nėra galimybių jam pasiekti tokio kamuolio.
Be pasų guldo savo varžovą, toks perdavimas į baudos aikštelę, gražu, bet efektinga, bet neefektyvu, sakykime taip, Žalgirio aikštės pusėje. Jeigu pavyktų 1-2 perdavimus įveikti tą spaudimą, turėtų labai daug erdvių vilniečiai. Tai apie ką kalbėjau, buvo Pesų kairiajame krašte, kiek per stiprus perdavimas, tačiau prie kamuolio jisai spėja. Šansas atlikti perdavimą į baudos aikštelę. Antalis ieško galimybės smūgiuoti, nepavyksta jos centru ir link varžovų aikštės pusę. Čia smūgis iš tolėliau. Panašu į bandymą įsukti kamuolį į tolimą vartų kampą. Tai nuo tos kelionės į Kiprą, be abejo, ir rungtynių su Kipro komanda čia Vilniuje skiria gerų 10 minučių. Rašymo didelį plotą įvykę, čia Džeikas Larsonas, jo geras perdavimas, nuošalės nėra ir Livio Antalis turėjo auksinę progą, nuošalės iš tikrųjų nebuvo, iš šio pakartojimo sunku nuspręsti, čia labai nedaug truko Livio. Puikiai stabdosi kamuolį, prašėsi gal smūgis ir pažemė, lygioje vietoje klysta Suomių klubas. Nesitikėjo tokios dovanos Vilniaus Žalgiris, ieško atakos tęsinių, nepavyksta užpulti greitai, čia perdavimas į dešinę, Mutaši, jo perdavimas ir nieko nebuvo, kas galėtų uždaryti šį kamuolį. Statusas įpareigoja, žais sėkmingai. Dar vienas pavojingas smūgis, apsigina Suomio ekipa, o čia dar kartą ta situacija, toks visiškas kojos pakišimas, čia turbūt net ir pats Jūnas Zary būtų nustebęs, jei būtų pavykę pelnyti įvartį. Matulevičiaus perdavimas, šansas Golubickui, teisėjo Švilpukas tyli. Šis Švilpukas skelbia, kad pirmąjį testą jie išlaikė, jie nesuklydo, 3-1 bendru rezultatu įveikė. Suomijos ekipa keliauja į kitą etapą.